Sveiki, šiandien rugpjūčio 15 diena, 94 karo diena ir turbūt 9 ar 10 jau puolimo operacijos diena, kai prasidėjo Kursko kryptimi. Tai yra gerų naujienų, tai kad Kursko kryptimi kol kas ukrainiečiai turi pranašumų ir ten veržiasi į priekį. Gera naujiena, kad rusai patys pataiko, sunaikina savus. Pirmiausiai iš sraigtasparnio sunaikino koloną, ten buvo ir šarvuotis, ir artilerijos sistema. Sunaikino, parodė, kad sunaikino ukrainiečius, bet paskui paaiškėjo, kad sunaikino savus ir greitai tas įrašas dingo. Tai čia geros naujienos. Tai, kai sakau, kodėl važinėjo ukrainiečiai be vėliavų, be nieko, tai kad labai sunku yra juos atskirti. Ką parodo? Parodo tai, kad nėra jokios koordinacijos. Va čia yra svarbiausias dalykas. Kai kuo skiriasi koordinuoti veiksmai ir nekoordinuoti veiksmai. Nes koordinuose veiksmuose tu puikiai supranti, kad ten yra savas ir nieko nepasakyti, tai yra vadinamas blue and blue. Jeigu nėra koordinacijos, blue and blue pasitaikys. Tai va, tą turim ne vieną atvejį būtent Rusijos teritorijoje ir taip yra. Toliau virš 2000 yra belaisvių. Didžioji dauguma yra šauktiniai, jie aišku yra ir pagal kontraktą karių, šiek tiek Achmato, Čiai ar Achmat Arbatos, kaip juokaujama, nors sakė, kad tai nėra Achmatas, tai Achmat Čečne, labai puikius paaiškinimas, kad savų mes nepaliekam, sakė, nepasiduoda, todėl greitai bėga. Ir tai matom tikrai, kad tik tai tik tokia, kol kas Achmatas kariauja. Tai va, tokios pagrindinės naujienos, kai sakyti, geros, o blogos tai, kad griūna frontas paprastų kryptinių, galima sakyti, yra kritinė situacija šiuo momentu, nežinau, kaip jie sustabdys, ten yra daug klausimų, bet ten priešas nestovi ir juda į priekį, kaip ir praėjusią parą padarė virš 55 puolimo operacijų. Tai ką reiškia, kas pusę valandos po vieną puolimo operaciją. Įsivaizduokit, kokie įtempti mūšiai vyksta Pakrovsko kryptinių ir kaip priešas daro spaudimą. Tai va, apie tai pakalbėsim toliau. Pirmiausiai norėčiau padėkoti savo gerbėjams, kurie prenumeruojat kanalą, nepamirškit peržiūrė, paspaus prenumeruot, jeigu neužsiprenumeravo, toliau paspaus pamėgti, video pastatyt like, aišku, dėkingas, jeigu vertas, toliau parašyt galbūt komentarą, komentarai irgi yra gerai, tai biški duoda YouTube algoritmams šiek tiek iškelti, išreitinguoti aukščiau video. Nu ir aišku, mano vatnykai, kaip sakau, gerbėjai, jums dėkui, jūs daug rašot gerų komentarų, man patinka paskaityt, bet nieko tokio. Kaip sakoma, matom, kad viskas bus gerai. Karas nesibaigė šiandien, nesibaigė vakar. Karas dar tęsiasi ir manau, kad Rusijai bus vis dėlto artimiausiu metu dideli ragai. Tai tiek, kaip sakant, dar kartą dėkui tas, kas remiat per Contribee, apie tai galiu trumpai pasakyti, lieku Contribee, jais pasitikiu, nes tame tarpe yra patikimų investuotojų, kurie kaip maži investuotojai yra investavę, ir jie stovauja būtent tą mažų investuotojų grupės interesą, jeigu jinai nežūks, aš išliksiu joje. Dėl patogumo ir tikrai aptarnavimo mokesčio, kuris yra labai geras, kuriejo atžvilgių, sakykime. Ko nėra Patreon'e? Aišku, ir Patreon'e yra paskira, bet jinai yra aktyvuota, tik tiek. Tai tokias naujienas, judam į savaitės įvykius praeitos. Tai aktyvios kryptis išlieka tos pačios, kaip žinom. Pakrovsk, Donetskas, Luhanskas. Jeigu žiūrint bendrą išaugusio atakų skaičių, tai, sakykime, bendras atakų skaičius nežymiai yra padidėjęs, tai nieko neįtakoja bendram vidurkė, tai tos kryptis visiems aiškos, kur Kurachovas, Pokrovskas, Karamatorskas, Seversko, Limano kryptis, Remeno kryptis, Toresko kryptis, Zaporižės kryptis, Charkovo, Kupensko bei Chersono kryptis. Tai čia yra pagrindinės kryptis, kuriuose priešas atakuoja, tai mes visi žinom. O Kursko kryptime jau ukrainiečiai atakuoja. Kursko, Briansko, tai va tenai dirba jau ukrainiečiai. Ką mes matome, tai kad nukritęs yra kovinių susirėmimų skaičius, kaip ir sakiau, praktiškai nukrito iki
nukrito 10%, raketų smūgiai 17, išaugo 21%. Toliau antskrydžiai 447 buvo padaryti iš oro, tai nukrito 12%, apšaudimai bendri 304,346, paaugo 3%, iš reaktyvinio ugnies sistemų, salvinių sistemų 783, bepiločių orlaivių kamikazių oro operacijų buvo 4077, tai yra daug, išaugo 16%. Jeigu žiūrint pagal nuostolius, prieš patyrė personalo 7960 karių nuostolį, 32 tankai buvo sunaikinti, 130 šarvuočiai, 10 priešlėktuvinės gynybos sistemos, 8 MLRS, tai yra reaktyvinės salvinės sistemos, 479 automobiliai, 50 specialiosios transporto technikos priemonių, 375 artilerijos sistemos, 320 bepiločių sistemų, 15 sparnuotojų raketų, vienas sraigtasparnis, vienas naikintuvas. Tai iš to galima bendrą daryti išvadą praeitoj savaitėje, kad ataskaitinį laikotarpį padėtis išlieka įtempta 16 vietovė. 8 Pokrovsko kryptimi, kaip ir minėjau, ten tikrai įtempta situacija, tai yra Donecko kryptis, Toretsko kryptimi 4, 2 Vremeno kryptimi, 1 Seversko kryptimi, 1 Kramatorsko kryptimi. Donecko kryptyje, galima sakyti, New Yorko gyvenvietėje buvo atstumtas priešas, bet tai buvo laikinai, tai yra suorganizuota kontrataka ir priešas buvo atstumtas, bet paskui jisai vėl išvystė sėkmę ir pasistumėjo per kelias pozicijas į priekį. Dėl Rusijos apšaudimų per atskrindį laikotarpį žuvo mažiausiai 203 civiliai gyventojai, skaitant 26 ir 23 metų amžiaus brolius, ir buvo sužeisti mažiausiai 137 žmonės, skaitant 4 vaikus per naktis išpuolius. Į Ukrainos teritoriją priešas paleido 108 atakos bepiločius orlaivius šachet, 2 balistinės raketas Iskander, 4 balistinės raketas Iskander MKN-23, tai yra Šiaurės Korėjos gamybos, kai matom, jau balistinės raketas priešas naudoja, 6 valdomas raketas KH-59, 4 priešlėktuvinės valdomas raketas S-300, 2 antiradarinės raketas KH-301, ukrainiečiams pavyko numušti 102 šachedus, 2 balistinės raketas Iskander M ir KN-203, tai tas Šiaurės Korėjos, 4 valdomus orlaivius, orlaivių raketas, atsiprašau, KH-59. Rugpjūčio 3 dieną ukrainiečiai smogė bepiločių lėktuvų Morozovo aerodrome Rostovo srities, smūgis buvo smogti į amunicijos sandėlius, kuriuose be kita ko buvo laikomos valdomos aviacinės bombos, dėl smūgio buvo sunaikinta viršgarsinis naikintuvas bombonešis Su-34. Tą pačią dieną Ukrainos pajėgos smogė Sevastopolio uostui, raketa atakams sunaikino povandeninį laivą Rostov prie Dono. Tai vat, tą mes jau buvom žinom, čia yra praeitoj savaitėj. Rugpjūčio 6 dieną iki 300 Ukrainos karių, palaikomų 11 tankų, daugiau kaip 200 BMP, atakavo valstybės sieną ir saugančius dalinius pozicijas Kursko kryptyje. Dėl to jiems pavyko pasistumėti į 35 km gylį nuo sienos su Ukrainos Sumų sritimi. Ukrainos ginkluotos pajėgos Kursko srityje pavyko numušti Rusijos sraigtasparnį K-52 su dronu. Tai kalba, kaip ir kalbėjau, vis dėlto buvau teisus, sakykim, kad tai buvo iš pradžių kaip reidas, turėjo įeit, atlikti gražią operaciją, padaryti reklamą, užkabinti kažkur vėliau, pasifotografuoti ir atsitraukti, bet gavos tai, kad kai sakoma, matau, kad viskas vyksta ne pagal planą, planas B. Aišku, tai buvo suplanuotas, nes vis dėlto buvo jau pritraukti daliniai ir prasidėjo puolimo operacija, kurią dabar matom, kaip jinai yra išvystyta. Ir tikrai galiu pasakyti, man kol kas šitoje situacijoje matosi tikrai, kad pridėta vakariečių ranka, kai sakau, prie planavimo, nes viskas vyksta taip, kaip pagal knygutę, sakyčiau, iš dalies. Tai dabar, kai tik pasileidau Sumus, kai tik va čia Sumai, ir matom tą mėlyną zoną, kur yra atkovota ukrainiečių, tai yra Sužia pilnumoj, apie ją raportuota, kad yra išlaisvinta, ten nėra priešo karių, o kadangi jau buvo nuvykę žurnalistai, tai tikrai jų nėra. Taip nebūtų įleisti žurnalistai. Tai ką turi dabar ukrainiečiai, grubiai, sakykime, žiūrinti žemėlapį, atkovota teritorija yra, jeigu taip kalbant,
grubiais pasakymais apie rodo 44, tai yra tokia va teritorija, plotis apie 44-45 km, čia galbūt iki 50, jeigu taip pradėtume kažkaip tai bandyti žaisti su tiksliai dėti taškus, bet yra iki 50 km. Ir gylis yra, sakykime, vietomis turbūt iki 20 km. Tai uždėsim, nes yra apie 1000 kvadratinių kilometrų atkovotos teritorijos, taip kaip deklaruojama. Tai jeigu apie 1000 kvadratinių kilometrų, tai vat įsivaizduokim, čia yra 16 km, čia galbūt bus mažiau. Aišku, dipsteitas ne visada tiksliai parodo vietovės, bet įsivaizduokim, kad grubiai 50-20 km teritorija yra atkovota, toks kaip miestas Vilnius, sakykime, panašiai pagalvota turėtų gautis. Tai vat, tokia situacija, Vilniaus rajonas galbūt. Tai vat, tokia situacija yra šiam fronte. Tai dabar pagrindinės kryptis puolimo, jeigu žiūrint šitoje kryptyje išlieka, kaip mes ir žinom, jeigu žiūrint nuo Sudžos, tai yra viena kryptis. Atsiprašau, čia biškį nepavyko. Tai link Rylisko veržimasis yra. Pagrindiniai mūšiai verda kol kas šitoj vietoj. Šita gyvenvietė Korenovo yra kaip ir išlaisvinta, bet, sakau, čia yra daug. Tai tikslaus patvirtinimo dar nėra, bet tokia va situacija yra žinai. Toliau antra kryptis yra judėjimas link Lygovo. Ir trečia kryptis, aišku, mums visiems žinoma, šituo keliu judama link Kursko. Žvalgybinės grupės Kursko kryptyje dirba šičia. Čia yra pilkoji zona, tai praktiškai taip ir atitinka tai, kas yra pažymėta, bet sako, kad jau yra apie 10 km nuo Lygovo ir juda link būtent Kuracho. Bet čia sakau, čia dar šita situacija tokia link Kurachovo elektrinės. Labai daug kas bando įrodyti, kad jinai buvo užimta, čia vyksta mūšiai dėl jos. Realiai, jeigu įvyksta, tai vyksta tik tai žvalgybinių grupių susirėmimai. Įsakymas duotas yra ruošti gynybai, ten vyksta apkasų kasimas palei elektrinį ir taip toliau. Pasižiūrėsim, ką tai įsivystys, bet realybėj, ką aš matau šitoj situacijoje, ką ukrainiečiai sumąstė pagal, sakykime, taip kaip atrodo dabar atkovoto teritorija ir į ką viskas rutuliuojasi, tai būtų vienas iš tokių logiškiausių pamąstymų arba sprendinių karyboje, aš sakyčiau, tai kad ta elektrinė nieko neįspręs pirmas dalykas. Jeigu mes pamainys šitą elektrinę į Zaporižės yra vis tiek su padaryti tokia žala, kad jos praktiškai paleisti nebus įmanoma, kadangi tai yra sovietinis statinys, tai aš nemanau, ar bus įrangos jai paleisti. Jis bus tikrai padaryti taip, kad ukrainiečiai jos negalėtų paleisti. Tai reiškia, turėti tokį daiktą ir už jį atsakyti nėra prasmės. Bet kai matom pagal žemėlapį, kas vyksta, tai galima sakyti, mintis yra tokia, kad jie bando išvystyti didelį plazdarmą, išplėsti būtent Rusijos teritoriją. Ir labai panašiai viskas taip ir atrodo. Kai matom, kad čia yra sienos dalis ir jeigu mes grubiai va taip judam, ką mes ir matome, toliau einam link Rylsko ir tik tai klausimas, ar eis link Gluchivo, ar judės šitą kryptimį. Tai vat ir tokiu būdu priešas bus atstumtas, šiandien bus esantis padaliniai, aišku, vėlgi apsupti, kur bus du variantai pasiduoti arba atsitraukti, kol dar yra galimybė atsitraukti. Tai ir tokiu būdu atitraukti savo karinius veiksmus, permesti į buferinę zoną, Rusijos teritoriją, kaip sakant, terminuoti ir palikti daug sprogmenų, kad jie turėtų irgi ką veikti po karo, nes dabar yra tuo užteršta tik Ukrainos teritorija. Tai reiškia, rusams parodyti, kad reikia už savo pasekmes atsakyti. Yra geras naujienas tai, kad šitoje kryptyje pagal paskutinius duomenis sulaikyta virš 2000 belaisvių, tai yra visai neblogas skaičius, neblogai pasipildė belaisvių apkeitimo fondą.
Tame tarpe pagrindą sudaro šauktiniai, šiek tiek yra pagal kontraktą tarnaujančių karių bei Achmato karių, kurių atsisako Achmatos daliniai. Sako, tai Achmat Čečniada, batalionas ne Achmat. Nu, tiek to, kaip sakant, savų jie nepalieka, sakė, mušyje ir jie nepasiduoda. Tai reiškia, visi pabėgo, atsitraukė, liko tik Achmat Čečnia, kadyrovsai, sakykime, kaip jie bando įrodyti. Bet čia retorika tik tokia gera. Toliau, kas įvyko, tai kad rusai išėjo į kontaktą ir bando pradėti derybas dėl belaisvio apsikeitimo. Tai yra pirmas atvejis per visą karą, kad rusai patys išeitų į kontaktą. Čia yra gera naujiena. Aišku, toliau gera naujiena tai, kad nuima kariškius nuo vadovavimo Kursko srityje ir pastato FSB-šnikus. Tai irgi yra gera naujiena. Kaip be būtų, koks be būtų Gerasimovas, jisai buvo karo generolas ir jisai tikrai žinojo, ką daro. Sakykim, gerai, blogai, bet žinojo, ką daro. Dabar visai operacijai vadovaus FSB. Tai ką ir matom, iš visų, tai kad nepermetamas vienas dalinys, du daliniai, brigada, divizija ar armijos korpusas, metama iš vieno pulko, išėmamas batalionas, iš brigados batalionas, kuopa, tokia daroma mišrainė ir metama iš šitą frontą. Aišku, metama iš visur imami padaliniai, į ką tai išsivystys, dar pasižiūrėsim, bet kai matom, ukrainiečiai jau pradėjo daryti įsitvirtinimus, rengti įtvirtintas pozicijas būtent savo Kursko puolimo kryptyje, galima taip sakyti, žvalgybinės grupės daro savo darbą, pagrindiniai daliniai ruošiasi intensyviai gyvybai. Pažiūrėsim, į ką tai išsivystys, bet šiam momentui galiu pasakyti, man tas vaizdas labai patinka ir aš skaitau, kad ukrainiečiai čia puikiai pasidarbavo, operacija buvo puikiai suplanuota, pretenzijų kaip ir nėra, tik dabar reikia viską tai išlaikyti ir judėti į priekį. Ir pažiūrėsim, ką padarys generolai FSB-šnikai, nes jie kaip ir organizavo partizinas Kijevo paimti, tai dabar 3 metus dar iki Kijevo, ne tai, kad atsitraukia, bet dar iki Kijevo net panašaus, daug liko į kelio, kaip juokavimą. Tai vat pasižiūrėsim. Aišku, mūšiai dar čia įsitėsi į Belhorodo kryptį, bet čia yra pasieniniai mūšiai prie pasienio, kol kas prasilaužimų nėra, bet vis dėlto rodo ukrainiečių susispyrimą, būtent judėti į priekį ir judėti taip, kad rusams skaudėtų, kitaip tariant, ir neleisti jiems lengvai kvepuoti. Tai padarė tai, kad to, ko nesitikėjo, smogė ten, kur yra skaudu. Tai vat vienas iš variantų, kaip ir sakau, linija buvo, jeigu Kursko kryptyje, galima sakyti, planas būtų vat taip, o įsivaizduokit, jeigu pavyktų padaryti buferinę zoną va tokią, perkelt. Kaip atrodytų fronto linija. Ir tai yra realu. Realu ir aš manau, kad tai tik tai bus laiko klausimas, kaip šitą liniją ištiesint, automatiškai mažiau dalinių reikia tokiai linijai saugoti, negu dabar visai vingiuotai. Ir tuo būdu atsidarytų dar papildomo fronto liniją, galima taip sakyti, grubiais skaičiavimais, tuoj nori, nenori, papildomai 265 km atsidarytų, tai čia jau būtų visai neblogas papildomas fronto kasnelis, kur rusams būtų tikrai gan sudėtinga vykdyti puolimą, nes papildomai 300 km reiškia reikalauja papildomų resursų. O kurių jie ir dabar matom neturi, tai gali būti, kad teks Putinui kaip nori ir nenori daryti mobilizaciją dar šiais metais ir bandyti praplėsti savo kariuomenės dydį, kad galėtų vykdyti puolimo operacijas Ukrainoje. Aišku, čia daug kas gali pasikeisti dar, iki metų galo daug, gali vykti perversmai visokie, nes kadangi FSB bando sutvarkyti generolus, generolai jau bando kilti, kai matom, priešintis visam šitam reikalui, o kaip suprantam, kad didžioji perversmai vyksta vadovaujant kariuomeniai. Aišku, neišimtis ir FSB, KGB, sakykim, darydavo tos dalykus Rusijai, bet šiam momentui, sakykim, taip, kad bręsta kažkas ir viduje. Reikia tik palaukti ir pamatysim, į ką tai išsivystys. Gerai, dabar galima būtų iš tikro judėti toliau, tai yra judėti link
aktualesnių rajonų, kai aš sakyčiau, yra Charkovo kryptis. Ir Charkovo krypti mes turime vykdomą taip pat Rusijos puolimą, tai tuo atsidarom, pažiūrim, kas čia vyksta. Kai matom, jeigu žiūrint Lukianskį, Glibokį, niekas yra nepasikeitę šitoje kryptyje. Kai atkovojo Rusijos kariuomenė šitą dalį, tai atkovota plasdarma, toliau jie niekur neprasistumė, be to ir ukrainiečiai niekur į priekį nepasistumė, tiesiog laiko savo gynybinės pozicijas puikiai ir iš jų vykdo gynybinės operacijas, kurios kartais perna į kontrpuolimo mini operacijėlės, tai taktinio lygmens, tai vieno kitos pozicijos raptas užėmimas. Čia puikiai dirba, kaip matom, ir dronai, neneiksiu, kad nedirba dronai, aš nesu tas entuziastas, bet kai neturi artilerijos pakankamai, tai šiam momentui dronai turbūt ukrainiečius gelbėja, bet neduoda tos perspektyvos jėgos, su kuria galėtų judėti į priekį ir daryti stiprias puolimo operacijas ir daryti proveržį. Tai čia puikiai dirba 22 brigados Achilles ir Madera, kaip buvo matyta kai kuriuose vietose, buvo pasireiškęs. Toliau mes turime Vopščiansko kryptį, kai vis dar tas plasdarmas išlikęs rusų anklavą, galima sakyti, prie gamyklos, jo vis ukrainiečiai nesugeba atlaisvinti ir perimti savo kontrolę, bet situacija yra tokia. Aišku, pagrindiniai mūšiai ir kovos vyksta, kaip ir žinot, niekas čia nepasikeitė, iš tikrųjų vyksta ugnies priemonėmis kontroliuojamas šita vieta, o pagrindiniai mūšiai vyksta ties šita vat linija. Čia dabar, galima sakyti, vyksta gatvės mūšiai, miesto mūšiai, bet proveržio jokio nėra. Kai matom, iš čia tik tai buvo, kad ištraukti kai kurie daliniai paremti Kursko kryptį, tai manau, kad su laiku tai atsilieps. Šiandien greituoju periodu, sakim, dienos dviejų nieko nelems, bet jeigu žiūrint į perspektyvą mėnesio, manau, kad čia gali daug kas pasikeisti. Taip, tai judam toliau link mums gerai žinomos Kupiansko krypties, tai yra Sinkivka, kaimelis herojus, galima taip sakyti, jau kiek metų jį bando paimti rašistai, bet vis jiems nesiseka. Tai šitoj vietoj mes turime Sinkivką, turime Kupianską, Kupiansk-Vuzlavoje, toliau turime Senkovę, būtent į kurią bando priešas dabar per šitą kryptį išeiti. Tai šitam rajone, galima sakyti, kol kas yra niekas nepasikeitė, kai matom, jeigu imkime šį žymių visą kaip vieną kryptį. Lozovoje, vat šita vat vieta yra turbūt šiai dienai viena iš aktualiausių. Norėtų rusai išeiti ant Kupiansk-Vuzlavoje, bet kol kas čia yra įstigę mūšiai ir jie yra be pakeitimo. Lygiai tas pats įvyko reorganizacija, būtent rusai reorganizavo savo padalinius ir vėl suaktyvėjo būtent šitoje kryptyje, Terni, Jampolivka, Torske, bet proveržių kol kas nėra. Aišku, didžiausi mūšiai vyksta Serbrianskė Lesnyčistva, nes kadangi tai yra ta pati kryptis, kur yra Siversko kryptis ir priešas nori išeiti į Siverską, kaip be padarysi, jo tikslas yra šitą plasdarmą sunaikinti ir bent jau išlyginti šitą liniją. Bet kol kas čia sunkiai sekasi, tai jeigu žiūrint iš Torskį, Jampolivką, Terni, nieko proveržio nėra. Serbrianskė Lesnyčistva, čia kur 12 Azovo, niekas nepasikeitė. Bilohirovka, kaip ir bando atakuoti be proveržio, čia jau metai iš metų, tai tada beliko tik tai dabar spyrinė kryptis vystyti, bet kol kas didelio proveržio lygiai taip pat nematom. Jie ėmėsi šitoj krypti įsiverska per Vymivką judėti priekį, kadangi čia yra geležinkelis ir tokiu būdu išjudėti link Siversko.
čia kol kas proveržių nėra, bet didelės atakos vyksta. Taip pat antra kryptis yra Rozdolivka per Zvanivką. Tai vat kaip ir matom, lygiai tas pats išeiti per geležinkelį ir išeiti į Siverską. Tai užėmus Siverską automatiškai jau susidaro daug problemų, bet kol kas čia neturi tokių pajėgumų, kuriuos galėtų išvystyti, bet galima sakyti, mūšiais vykdo žvalgybą ir silpnina ukrainiečių gynybines pozicijas. Toliau judant žemyn, tai mūsų labai nukentėjęs Šesifjar, iš tikrųjų iš jo ten praktiškai nieko nelikė, kai matom, galėtų iš Kursko lygiai taip pat nieko nelikti, tai bent jau rusai suprastų, kas yra karas iki galo. Kurskas, Brianskas, nu, iki Maskvos, taip sakykime, tokias teritorijas lygiai taip pat sunaikinti, tokiu pačiu būdu. Bet kai matom, ukrainiečiai eina švariai, gražiai, be didelių sugriovimų. Ko rusai negali padaryti be brutalios jėgos, nes jie nesupranta manevrinės gynybos privalumų, tai ką parodė ukrainiečiai, kas su manevrinė gynyba, manevriniu puolimu galima labai daug pasiekti, netgi silpnesnėm pajėgom. Tai vat šią CFR, kai matom, yra pagrindinės kryptis visos tos išlikę ir visi jie bando pereiti kanalą Donets, bet kol kas jiems nesiseka. Aišku, pagrindinės polimo kryptis vis dėlto išlieka iš Kalinivka, nori, nenori, šitoj vietoj būna proveržiai, kadangi yra lengvesni, čia nėra kanalo, kanalas yra paslėptas ir tokiu būdu jie bando prasiveržti, bet kol kas nepavyksta. Aišku, kai matom, kad jau ruošiasi šturmuoti ir kanalą atvirose vietose, kur yra atviras kanalas, ir judėti link Česifjar. Aišku, Česifjar, jeigu tokio žiūrinti situaciją, jis bus prarastas. Tik tai laiko klausimas, kada ir kiek laiko atsilaikys. Tai kuo ilgiau atsilaikys, tuo daugiau nuostolių turės priešas. Tai dabar tą ir daro. Kaip ir kalbėjau, kad toliau mes judam link Toretsko, čia yra darosi problematiška kryptelė ir daug bėdų jau darosi. Jeigu žiūrint, šiai dienai proveržio kaip ir nėra, New York'as, kai matom, priešas atkovojo va šitą dar vietą papildomai, tai ukrainiečiams teko išeidinėti, atsitraukinėti. Toliau priešas prasistumėjo būtent Pivničią link Toretsko, išėjęs į pirmasis gatves, kai matom jau pilkoje zoną, Toretskas papuola į prieigos Toretsko į pilkąją zoną. Priešas bando vis dėlto išeiti į Toretską, tai viena kryptis per čia bandys išeiti apeidinėti pagrindines pajėgas, bei, kai matom, visto puolimą iš New York'o link Zalyznę, kad uždaryti kryptį, o antra kryptis greičiausiai išliks judėti link Toretsko, vat tokiu būdu. Arba judėti per Nelipivką, čia yra kelias, kuris tiesiog atveda į Toretską. Tai žiūrėsim, kaip priešas judės toliau, bet kol kas numatomos kryptis yra tokios. Aišku, kai sakau, dabar daug kas pasireikš, kiek dalinių bus nuimti į Kursko sritį ir kaip viskas keisis. Bet kol kas šitoj vietoj situacija nepasikeitus, situacija labai temta, mūšiai vyksta intensyvus. Toliau mes turime turbūt pačią blogiausią situaciją, tai susiklošiusi būtent Pakrovsko kryptyje, ką mes matom. Tai priešas juda iš Ivanivkos link Novo Ekonomičnė, sakykime, šitą kryptį, Mirhorodo kryptimi. Čia jau liko labai nedaug iki pagrindinio kelio. Galima sakyti, jeigu išės į kelią, logistika sustos pas ukrainiečius, bet situacija tokia, kad iki kelio išėti jiems liko grubiai, įsivaizduokim, neduoda 5 kilometrai. Tai kaip ir sakysiu, kad tai yra jau prarastos pozicijos, prarastas kelias. Tai yra laiko klausimas, kada išeisant šito kelio ir pajudės link Mirhorodo ir Pakrovsko. Tą patį mes matom ir šitoje vietoje. Niekas nesikeičia, liko nuo Mykolaivkos išdėti praplės plasdarmą iki kelio ir galima sakyti, šitoje vietoje bus jau uždarytas logistinis kelias į Karlivką ir kur galima bus bandyti vystyti priešui puolimą nuo Karlivkos link Pakrovsko ir tokiu būdu atkirsti šitą teritoriją. Kažkas panašaus taip ir vystosi. Aišku, gynyba grūna, nes šitoje kryptyje priešo nesugeba ukrainiečiai sulaikyti, priešas juda ramiai į priekį. Toliau išlieka labai intensyvi situacija Krasnohorivkoje.
Priešas juda dviem kryptimis, juda link Kurachivkos arba Kurachovo ir kartu bando pereiti upelį. Čia yra jau pilkoji zona tapo raudona zona ir po biškį plečia savo pozicijas šitą kryptimį. Bet čia kol kas laikomasi, tai yra taktinio lygmens pralaimėjimai, kurie didelės įtakos bendra mūšio vaizde nieko nekeičia. Jeigu toliau Vremenskai vaistų papeka, kur kalbu, tai šitoj vietoj mūšys intensyvėja, bet čia situacija yra nepakitusi, jinai nieko nepasikeitusi, skiriant lieka stabili tokia, kokia yra. Robotinės kryptis, kaip ir matom, buvo prarastos pozicijos pačioje robotinėje, iš kurios jau nieko nelikė, buvo tik pamatai. Tai čia situacija, kaip matot, tokia, kokia yra dabar. Tai vat tokia situacija galima kalbėti, kad susidarė nei palanki, nei nepalanki. Kurskiai judami priekį. Tai Kurskas man iš tikro Kursko kryptis primena, galima sakyti, 73 metų karą Izraelio, Egipto ir Sirijos, kada Sirijai puolė per Golano aukštumas, o egiptiečiai įsilaipino per Suezo kanalą šitoje pusėje, išplovė kopas ir padarė polimą. Tada egiptiečiai buvo pilnuoji, galima sakyti, apsupti ir praktiškai negalėjo net į orą pakelti lėktuvų, nes egiptiečiai buvo gerai statę oro gynybos sistemas, kad kiek pakildavo lėktuvų, jos muždavo. Tai šitoje vietoje ta operacija arba tas karas buvo vadinamas Jom Kipūro karu. Vienas įdomus dalykas tai, kad tajam karui vadovavo buvęs ministras Izraelio, buldozeris, galima tai pavadinti, ėjo į priekį ir nesuko galvos, bet ten karas buvo laimėtas atsitiktinumo dėka, radus silpną vietą, tai pasiklydusi žydų brigada, tankų brigada, persikėlė į kitą krantą Suezo kanalo, į Egipto pusę ir iš ten sutiko kitą brigadą, kuri judėjo damušti, galima sakyti, damušti šitų izraeliečių ir ten juos sunaikino. Tai kai sunaikino, situacija greitai persvietė į kitą pusę ir mažos pajėgos laimėjo prieš didelės pajėgas, ten liko 100 km daryti tik iki Kairo. Tai galima suprasti, kad tai, ką dabar daro ukrainiečiai, gali įsivystyti kažką tokio nuostabaus kaip ir tenai. Čia, aišku, galim tik pėliot, pasvajot, bet šiam momentui kažką primena tą situaciją. Rado silpną vietą ir dabar bando išvystyti sėkmę šitoje kryptyje. Aišku, gaila, kad praranda Donecko kryptį, bet laikyti įsikibus dantimis į žemę ir praraznėti savo karius techniką įrangą yra turbūt lengviau po biškį atsitraukinėti, daryti išdegintos žemės principą, nes rusai nieko negauna, jie gauna tik tai sugriautas teritorijas, išdegintas teritorijas, kuriuose tu nieko kol kas negali daryti, nes logistika yra atvira. Tai gali visą tai atsisukti prieš pačius rusus. Žiūrėsim, į ką tai įsivystys. Manau, kad rudeniop, arčiau žiemos, pamatysim realią situaciją kitiem metam, kai viskas atrodys. Bet kol kas didelis perspektyvos yra. Jeigu dabar rusai jau išeina į derybas dėl belaisvių, tai gali būti, kad išeis į derybas dėl kažkokių teritorijų apsikeitimo ir taip toliau, ką dabar visi čia deklaruoja, kad ukrainiečiai turi kuo daugiau užimti teritorijų, kad galėtų daryti keitimus į tas užimtas teritorijas, kurias užėmė rusai. Pažiūrėsim, kuo visi tai baigsis, tai trumpai tiek. Dėkui Jums dar kartą, kad stebit kanalą, dedat like, remiat per Contribee platformą, remiat spausdami like, dar kartą pasakysiu, taip pat prenumeruodami kanalą ir iki sekančio.